Sveiki. Kauno Žalgirio krepšininkai praėjusią savaitę pagirtinai kovojo su Tel Avivo Maccabi, tačiau vis tik lieka be pergalių antrajame Eurolygos etape. Galbūt pergalių sąskaitą pavyks atidaryti šią savaitę, kai penktadienį Rusijoje rungtyniausime su Krasnodaro Lokomotyvu. Šį kartą studijoje kalbinsime Žalgirio komandos veteraną Alvydą Šidlauską, vėliau pokalbis su dabartiniu Žalgirio treneriu Evaldu Biržininkaičiu, na o pabaigai pats aukščiausias Žalgirio žaidėjas Mindaugas Kupšas. Važiuojam. Labą dieną. Labą dieną. Po paskutinių rungtynių tų nelemtų su Maccabi, Saulius Štombergas kalbėjo, kad jaučiasi tas labai didelis atotrūkis tarp pagrindinių ir atsarginių Žalgirio žaidėjų. Ar jūs taip pat išvelgėt, kad tai buvo bene pagrindinė pralaimėjimo priežastis? Šios rungtynės Žalgirio žaidė turbūt vienas geriausių Eurolygo rungtynių su Maccabi. Ir jeigu lygos žaidimas vyko tris kėlinukus, po to jis įsprendė klausimą per likusias penkias minutės. Ir pasireiškė Maccabio tokio individualių žaidėjų pastangos, kurie įsiskiria savo meistriškumu. Tai gynėjas įmeta, tai centras įmeta, tai iš pokrepšio pakartojo, bet čia, kas įdomiausia, mes pastebėjom taip, kad rungtynė, vienas prieš vieną visą apžaidinėjimas vyko visų mūsų žaidėjų, kiekvienoje pozicijoje individualius žaidimas. Tai nebuvo kažkokios taktinės ypatingos schemos prieš Žalgirį? Ne, taktinių schemų ten didelių nebuvo, buvo grinai meistriškumo rodiklės. Tai vienas prieš vieną nusileidom, ar ne? Vienas prieš vieną nusileidom, visose pozicijose. Trūko mums daugiau lyderių, ar ne? Dentmanas buvo, dar Jankūnas Paulius. Buvo du lyderiai, šitas Dentmanas ir Jankūnas, tikrai sužaidė vieną savo turbūt geriausių rungtynį irgi šiam sezone. Ypatingai antrame Eurolygos etape, o Detmanas kaip pastovus tos taškų darytojas, bet kas įdomiausia, kad jis padarė turbūt mažiau klaidų negu kitose rungtynėse ir nesijėmė daug individualių veiksmų. Bet rezultatais, taškais ir visa kita komanda, kaip sakant, vedė į priekį. Na, Žalgirio situacija, padėtis nėra itin gera, pavadinkim taip švelniai tariant, ar ne? Trys pralaimėjimai, ar jau laikas galvoti apie tai, kad jau viskas šiame etape nieko nepasieksim? Būna visokio atveju, visokio variantų. Prognozijų tokių negaliu pasakyti, kad viską tris pralašim, daugiau neišlošim. Nu, atvažiuos dar pas mus ir komanda, kurios ir tas CSKA komanda, kuri irgi neblizga išvykose rungtynėse. Ir net atvažiuos galbūt ir Galatasarajus atvažiuos, kuris irgi taip namuose išlošė rungtynės. Išvykų Partizanas namuose gerai žaidžia. Nu, tai mes čia galim žiūrovams suteikti malonumą, kad visi kažką dar aplošime namuose. Dar ne viskas prarasta. Ne, dar tų rungtynių, bet dar yra nemažai. Dar daug rungtynių, gal komanda vis tiek dabar kažkokia viskai jaučiasi toks pakilimas iš tos duobės, gal iš brenda į tą krantą, kur sausiau, kur lengviau. Tai aš tikiu, kad dar kažkas tai gausis. Bet kokia atveju turbūt reikia pripažinti, kad mūsų gal ir nebuvo tikslas prieš antrąją etapą įveikti Maccabi du kartus ir na, vis tiek tai yra. Maccabi yra tokia komanda, kurią visi nori įveikti ir jų pastangos tokios, kurias jie deda, tai tikslai jų komandų matyti, kad yra aukšti keliami į komandą, nes delegacija komandos yra skaitlinga. Kaip pažiūrėjau, čia aš anksčiau atėjęs į areną, pažiūrėjau, kad jų ten atvažiavo gal apie 20 ar 30 žmonių ten prie komandos, kažkas tai vyksta, turbūt yra tikslai dideli keliami šiai komandai. Nu, mūsų laimė, kad komanda jų traumas irgi retina. Mūsų buvo išretinta komanda. Būtų posis rungtynėse, kažin dar kaip ten būtų pasirodę. Vis tiek trūko ir tolimų metimų, ir žaidimo vienas prieš vieną, kur konkrečiausias toks žaidėjas yra posis, kuris šitą sugeba padaryti. Aštrus labai polime būna. Nu, tai vat, sakau, galim čia dar galimėjęs dar kažką spręsti. Na, aišku. Kas buvo tas pražuvo, dabar jau ateitis šią savaitę Lokomotyvas mūsų akiratyje. Aišku, gaila, kad žaisime ne namuose, bet jau taip yra, kaip yra, vėliau sužaisim su jais. Kokį įspūdį palieka ši komanda? Ši komanda irgi yra tokia Eurolygos komanda pasidarė, dėka turbūt mūsų lietuvių, kurie ten nuvažiavo. Du žaidėjai, vienas treneris, vienas vadybininkas, tai keturi komandai, kurie jau gali kažką tai spręsti, parodyti ir pasakyti, kaip atrodo europinis krepšinis. Ir tų žaidėjų dėka nevelto jie ten yra. Jie duoda turbūt tokį impulsą, o dar priedo visi kiti žaidėjai yra amerikiečiai turintis didelį patyrimą Eurolygai žaisdami. Arba NBA buvę, arba jau žaidė Eurolygai, kurie žino šitą Eurolygos skonį ir
ir jų meistriškumas taip pat irgi atspindi komandos padėtį. Nėra ten, kad rusiška komanda ar žaidimas, nors treneris ir Rusijos treneris yra rinktinės dabar. Bet jo vadovavimas pagrėsas, kiek matosi, kiek mačiau su Vilniaus ryto. Grinai yra europinio krepšinio komanda, vieną kartą geriau sužiūrė, kitą kartą blogiau, nu, su CSKA, kaip susitinka du draugai, tai įsiaiškina, kuris geresnis, tai kuris stipresnis, tai įsiaiškina, kad CSKA buvo stipresnė, galbūt tą dieną nesužiūrė. Nu, CSKA išlošė, išvyko į tas rungtynės prieš Krasnodaro, bet Krasnodaro komanda, sako, yra gan pavojinga savo mieste individualiais žaidėjais. Ir visose pozicijose, vidurio polėje yra galingi, sunkusis kraštas irgi ten sunkiai suvaldomas toks galingas, gynėjai du metikai yra, iš, nu, dar yra tie Pikovas ar Lichadėjus, kurie metikai ir aštru tokie žaidėjai, nu, jie pritampa prie komandos. Na, apie žaidėjus konkrečius pakalbėsime daugiau vėliau su Evaldu Beržininkaičiu. Kalbėt, vat, rusas treneris, bet ar dabar galima kalbėti apie kažkokį tai braižą Rusijos komandų, ar ne, jau vis išsitrynė turbūt tie tokie skirtumai? Ar ne mes lietuvių tik tai išlyginam tą visą braižą nuo ruso? Kiek lietuvių trenerių dirba Rusijoje, pradedant Kurtinaičiu, Chomičium ir visur kitur, visi įnešė į Rusijos krepšinę tam tikrą indėlį. Dar atvykę treneriai ir Blatas dirba, ir Mesina dirba. Nu, jie tą Rusijos krepšinį atvedė į europinį lygį. Žiūrint į Ispanijos, Italijos komandą, jie nieko, tos komandos Rusijos nieko nesiskiria nuo jų. Tas pats Lokomotyvas turbūt tą tokį startą prieš kelis metus na, tokį pradėjo su Kemzūros dėka, man atrodo, atėjimu, jeigu aš neklystu. Tvarkoj, gerai, Europoje kalbėtų vieną komandą laimi, kitą pralaimi. Tokie sviravimai labai dideli. Kas tai yra? Ar visų komandų žemas lygis, ar kaip tik visų komandų labai aukštas lygis ir dabar jau nuo sėkmės daug priklauso? Galbūt yra kažkoks stimulas. Porė reikalauja, pinigai turbūt dideli, žaidėjams mokamas didelės algos ir kiekvienas komandos savininkas ar klubo savininkai ar savininkų grupė kelia didelius reikalavimus. Jeigu dabar namuose pralošė rungtynės, tai nežinau, kaip ten ta algelė be mokės, niekas nežino, kokias jų kontraktai ir kokios kontrakto sąlygos. Tai bet čia už tai tas žaidimas nepasakysi, kad jisai sviruoja, bet komanda turi vieną dieną sekasi, kitą dieną iš vis nesisekant. Tai norit pasakyti, ta prasme, nebeliko tos komandos, kurios susitaiko su pralaimėjimu, ar ne? Nu ne, aš manau, neliko. Nu galbūt įsiskiria, mano nuomonė, šiais metais Realas kažko, tai taip stabilus, pastovus, galingai atrodo visose pozicijose. Barcelona irgi taip tokia pat galinga komanda. Bet aš pliusą duodu Realą, visiekis kažkur tai yra šiandien tokia nuomonė, mano nuomonė, stipriausia komanda Eurolygoje. Bet ką parodys ketvertukės, ką parodys finalai, tai čia sunku pasakyti. Prognozuoti negali. Gerai, ačiū Jums, dėkui. Alvydas Šidlauskas jau pradėjo vardinti geriausius Lokomotyvo žaidėjus, o išsamiau apie juos pakalbėsime su Evaldu Beržininkaičiu. Sveiki, treneri. Labas vakaras. Na, Lokomotyvas, žinom, kad turi daug gerų žaidėjų, matėm jo žaidžiančius ir VTB lygoje, ir kas ir Eurolyga labiau domisi. Tačiau turbūt mums turbūt labiausiai įdomu, kaip sekasi lietuviam, jasaičiui ir kalniečiui. Taip, tai lietuviam sekasi ganėtinai gerai, ypač Mantui Kalniečiui, kuris yra, sakykime, vos ne lyderis komandos. Ne tik, jeigu žiūrėsim į pelnomus taškus, tai ne jis daugiausiai jų pelno. Bet visgi vidurkis apie 10 taškų yra gerai ir plius prie to atlieka 4,5 rezultatyvos perdavimo, puikiai vadovauja komandai, yra ne tik, sakykime, lyderis aikštė, bet ir matosi, kad ant suolo, kada sėdi, visada užvedinėja komandą, palaiko, ta prasme, yra... Ir emocinis lyderis, ne? Taip, ir emocinis lyderis, kadangi, sakau, labai daug naudos duoda ir atlieka tai, ko treneriai dažniausiai reikalauja iš žaidėjų. Matom, kad ir rungtynės gali laimėti iš paskutinių rungtynių. Taip, na, galime tai pasakyti, ar ne? Vis tik rezultatyvesnis yra Derikas Braunas. Geras žaidėjas? Labai geras. Iš tikrųjų, fiziškai galingas. Irgi, pamena, turbūt daugelis sirgalių iš pernai, iš praėjusio sezono, kuomet čia uždėliojo Žalgirį, taip sakant. Labai gerą šuolį turi, sprogstamą jėgą, tai ir plius pataiko vidutinis gerai. Toks žaidėjas, sakykime, labiau mėgstantis veidų į krepšį žaisti, nenugaravo veidų į krepšį. Tai ir dažnai tą daro, gavęs kamuolį, tarkim, nuo baudos linijos, mėgins apeiti vienas prieš vieną.
gerai kovojo dėl kamolių, tai labai svarbus žaidėjas. Beras naudingiausias lapkričio mėnesio žaidėjas Eurolygos netgi buvo pripažintas, ar ne? Kas kiti tie žaidėjai, kuriuos reiktų išskirti? Kita, jeigu toliau tęsint apie didelius, tai Hendriksas. Irgi, aišku, jisai jau labiau po krepšį žaidžia. Nėra toks, sakykime, geras metikas kaip, kaip Braunas, bet irgi vėlgi fiziškai stiprus. Gerai kovojo dėl kamolių, po krepšių žodžiu, didelį jėgą ir tikrai irgi bus ką veikti su juo. Taip, kiti? Williamsas dar turbūt, ar ne? Williamsas, taip, Williamsas, kuris kartu su Mantu dažniausiai praėjo rungtynės, jisai galbūt labiau pirmas, antras toks yra, bet irgi žaidėjas, kuris, taip sakant, medžiojo taškus, mėgsta pelnyti taškus, tai irgi labai daug tritaškių metų. Mėgsta žaisti vienas prieš vieną, irgi individualiai stiprus žaidėjas. Tai ir prie viso to irgi taip pat atlieka 4,5, kaip ir Mantas perdavimų per rungtynės. Tai jie su Kalniečiu vis keičiasi pozicijom, ar ne? Taip, kaip taip, nėra skirtumo, kuris užims antro, kuris pirmo. Tai abudu gali dalintis tiek iš žaidėjo, tiek atakuojančio gynėjim rolėmis. Kažką panašaus matėm turbūt pernai, kai Kalatisas buvo, ar ne, Lokomotyvo komandai? Lygiai tą patį, iš tikrųjų. Tai gal pažiūrim, ką aikšteliai sugeba tie žaidėjai, apie kurias dabar pakalbėjom. Gerai, parodysiu vėlgi porą derinių. Nėra kažkas tai labai ten ypatingo, paprasti deriniai, tiesiog užtvara gynėjui viršui ir užtvara dideliam. Matot, gynėjas priema kamulį, tuomet didelis išėjęs irgi atsidenginėja, prašo kamulio. Jeigu ten negau, tas, kuris išleido dar, išbėga į viršų, gali čia gavęs kamuolį su ketvirtu, sakykime, sužaisti 2-2. Bet visų pirma, jie žiūri šitoje vietoje, kad įvesti Maričio, ar tai bus Hendriksas, nesvarbu, kad įves kamuolį dideliam. Vėlgi prieš jį dvigubina, tada gerai išskaito žaidimą, Braunas kerta po krepšiu ir 2 taškai. Bauda šiuo atveju. Vėlgi tas pats derinys. Užtvara viršui Mantui. Simas apačioj išleidžia Maričių. Ir ko jie ir nori, iš karto perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Deriniai matėm dabar aukštaugiam. Dominuoja dauguma derinių aukštaugiam, ar čia iš to paties derinio išeina į visas pusės kamuoliai? Iš tikrųjų, taip, vis tiek ir Maričius, ir Hendriksas, ir Braunas yra stiprus po krepšių, tai tikrai daug daro, bet be to nepasakyčiau, kad vien po krepšių vis tiek yra. Ir Mantas gerai 2-2 žaidžia, ir Williamsas yra žaidėjų, kurie viršui sužaidžia gerai, tai nėra taip, kad vienpusiškai. Tai po krepšių. Tai. Sekantis derinys paprastas irgi labai, sakykime, viršui 2 didelius stovi, vienam perdavimas ir pasas iš rankų, jis pasitraukė ir tada vėlgi, kaip sakiau, pick and rollas su Maričium ir tada numetinėja kamuolį. Tai žaidimas toks paprastas, ar ne? Paprastas, taip, iš tikrųjų, tai iš to ir susideda jų žaidimas aplamai, 2-2, tai yra pagrindinis krepšinio elementas visame pasaulyje. Vėlgi tas pats derinys, tik dabar nebuvo paso, o iš karto kaip užtvaras stato, bet toliau viskas vyksta tas pats vėl su Maričium 2-2. Gynėjas matome eina per apačią, puikiai išskaito žaidimą Mantas, antrą užtvarą, eina per užtvarą, laisvas, ko daugiau reikia iš karto metimas ir 2 taškai. Tai taip jų žaidimas ir sukasi 2-2 arba po krepšių, tai viskas yra paprastumai. Taigi, atrodo, kad Lokomotyvo žaidžia paprastai, tai ar paprasta prieš juos galbūt ir žaisti tada? Taip, žaidimas yra paprastas, matome ir deriniai nieko sudėtingi, sakykime, tuos klasikinius, ką ir visa Europa žaidžia, bet prieš taip, kada žaidėjai jaučiasi laisvai, gauna laisvę iš trenerio, tai nėra iš tikrųjų lengva gintis, kadangi jie improvizuoja, tu nežinai, ko gali pagal derinti, tu žinai, ko gali tikėtis iš to, bet kada žaidėjas imasi viens ant vieno žaisti, ta prasme, nežinai, kas gali įvykti ir yra tas apsunkina iš tikrųjų. Tai paprastas dalykas ne visada būna prastas, ar ne? Taip, galima sakyti. Be abejo, kad taip. Šituo atveju tai galioja. Gerai, ačiū, sėkmės. Ačiū Jums. Ką tik matėme, kaip Lokomotyvo aukštaūgiai talžo savo varžovus. Akivaizdu, kad pagrindiniams mūsų aukštaūgiams prireiks pagalbos, o vienas iš potencialiausių pagalbininkų – aukščiausias žalgirietis Mindaugas Kupšas. Sveikas, Mindaugai. Kaip sekasi, kaip sveikata? Žinau, kad ir trauma buvo, gal ne tokia jau rimta, bet kažkas tai buvo įvykęs. Na, buvo šiokia tokia trauma, dabar jau po biškį atsigaunu, sportuoju taip, nu, ne visai pilna jėga, bet kokį 90-95% buvo toks alkūnės raiščių patempimas. Alkūnė buvo vos ne kad dviguba.
Bet dabar viskas kaip ir... Čia treniruotės metu ar rungtynės? Taip, treniruotės. A, nu viskas. Susitrenkimas, griuvimas, kas ten tokio vyko? Labiau griuvimas. Griuvau ir ranka biškai atsilenkė kitą pusę ir... Nu, aišku. Na, gerai, detalių nereikia tik to. Taip, dėl traumas irgi teko pasidėti ilgiau ant suolo. Sunku sėdėti ant suolo? Labai sunku. Iš tikrųjų, kai matai, kad vyrai stengiasi, kovoja ir tu negali nei sekundėj, nei minutėj išbėgti ir negali padėti, tai čia yra... Ir matai, kad reikia tos pagalbos ir... Bent stengiasi nuo suolo, bent jau palaikyti, kiek gali. Praėjusią sezoną teko Panevėžyje rungtyniauti kur kas daugiau, kur kas rezultatyviau. Tai kur geriau žaisti, Panevėžyje ar Kaune? Tai aišku, kad Kaune geriau žaisti. Čia pati geriausia komanda Žalgiris. Ir... Mergina gal Kaune yra dėl to? Mergina yra. Viskas aišku. Ir tas pats tobulėjimas yra, manau, daug spartesnis čia ir per treniruotės, kad ir to laiko nelabai yra gaunama pažaist, bet tu stengiasi įrodyti ir tiesiog stengi save parodyti, kad tu gali žaisti ne tik Panevėžyje, kad gali žaisti ir Kaune ir pačiu aukščiausiu lygiu. O tai treniruotėse tas jaučiasi tobulėjimas, kad tau čia geriau negu... Tai aišku, jaučiasi vis tiek ir kur kas stipresni, kaip čia pasakyti, priešininkai, nu, savo komandas, vis tiek tu nori prieš kitą įrodyti, prieš tą patį Aftoką ar ten Klimavičių brolį, kad tu gali už jį geriau žaisti, kad tu gali stengtis taip pat ir... Tikrai nenusileis bent jau jam. Ar jie pamoko, ką nors patarė? Aišku, pamoko, viską patarė, kaip vienoje situacijoje pasielgti, kaip gynyboje kaip geriau susiginti. Visą laiką būna pamokos iš vyresnių žmonių. Kas geresnis mokytojas? Geriausias, gal taip pasakykim. Kas labiausiai kalba, tai Kšištofas ir Jasikevičius. Tai kad Kšištofas daug kalba, tai dar nereiškia, kad jis į naudą. Ne, jis tikrai daug gerų dalykų pasako, aišku, bet būna, kad ir... Būna, kad ir perkaista, perdega. Na, aišku, jis tavo į ranką gali, aišku, įsukti, bet nu, čia tik to. Gerai, pakalbėkime apie Eurolygą, taip pat labai svarbus dalykas ir, na, įdomi viskas klostosi. Šiaip jo, yra ir staigmenų, kaip manau, ir tokių, kaip ir buvo manyta, ten kaip ir Realas žaidžia toliau užtikrintai nuo pat sezono pradžios. Tuo metu Fenerbahčio, tarkim, Ulkė ir visai nedalyvė. Fenerbahčio dabar staigmena, kad Nijonas pergalės dar neturi nelaimėjo. Su Riestainiu, galima sakyti, sėdi abi Turkijos komandos, e grupėje yra Anadolu Efes, nei vienos pergalės. Turbūt prie staigmenų galima ir paskutinį pralaimėjimą Ulkerio priskirti prieš Unikachą Ispanijoje, ar ne? Taip, aš manyčiau, kad jo būtų kaip staigmena, nes... Nu, kaip sakoma, tiek komanda žaidžia 40 minučių ir tu negali atsipilduoti nei minutį, nes turi būti pilnai susikoncentravęs ir žaisti, nesvarbu, ar tu ten turi biudžetą 100 milijoninį, ar dar tenais žaidėjai visi geriausiai surinkti vis tiek. Turi žaisti visas 40 minučių. Atina metas, kai vien pinigais nelaimėsi, ar ne? Kažką reikia ir parodyti aikštelėje. Neturėjau jokio apie jokio korupciją čia užuomenę, bet čia taip gauti netyčia. Emporio Armani, dvi pergalės turi irgi turbūt nedidelę staigmeną. Žinom, kad mes atrodo, kad to paties lygio komandos esame, dabar jie šiek tiek pergalių turi daugiau. Tiesiog gal žaidėjai šiek tiek geriau pradėjo vienas kitą suprasti ir susižaidė, vis tiek ten yra tikrai geri žaidėjai surinkti visose pozicijose, stiprus, tai ir tiesiog žaidžia stengiasi ir geriau. Geriau išeina dabar. Vėl apie tą patį Ulkerį, labai įdomios rungtynės Turkijoje su Panathinaikos sužaidžia. Kaip baigsis šią savaitę? Aš manau, kad vis dėlto laimės Ulkeris. Jau užtenka jam tų pralaimėjimų, plus namie žaidžia. Ir manau, pilnai gal turėtų laimėti tiek. Ir labai daug fanų susirenka žiūrovų pas juos dabar arenoje. Ir... Na, turbūt ateina toks metas, kad dabar dar tie trys pralaimėjimai gal dar ir, na, šiaip... Tiek kažkoks spaudimas dabar yra, tiek turi ir... Nes gali jau būti toks lūžis, kada jau bus sunku pasivyti. Taip, taip. Na, tas pats ir mums, kaip bus dabar Rusijai? Aš manau, kad vis tiek mes kaip visą laiką kovojam ir kovosim ir stengsimės laimėti ir... Taip, taip ir bus, ar ne? Gerai, jau priėjom prie mūsų grupės, didžiausia staigmena turbūt Partizano pergalė prieš CSKA. Staigmena turbūt, ar ne, buvo praėjusią savaitę tokia? Staigmena. Vieno taško skirtumų, baigėsi net dviejos rungtynės, dar Lokomotyvas laimėjo prieš Galatasarajų. Kalniečių tritaškį turbūt visi matėm, na, įspūdingas toks epizodas. Gerai, o šią savaitę turbūt be mūsų rungtynių, kitos įdomiausios mums rungtynės vyks Maskvoje, CSKA žaidžia su Realu. Kaip ten? Aš vis dėlto būčiau už tą patį Realą, nes nuo pat sezono pradžios jisai tikrai demonstruoja labai gerą žaidimą ir dar nei karto nepralošęs ir nemanau, kad turėtų dabar suklupti. Vis dėlto CSKA irgi labai kažko įspūdingo taip nerodo, bet žaidžia stabiliai, bet labai įspūdingo kažko nerodo.
Aš suprantu, tarkim, 10 metų profesionaliam lygyje krepšinį žaidžiančiam žaidėjui galbūt nėra kažkas tai tokio įspūdingo žaisti su Realu, na, kad yra su to pačiu su CSKA, bet su Realu mūsų dar laukia kova už kelių savaičių. Kaip jaunam žaidėjui atrodo tos rungtynės? Ką labai laukiamas, kad galbūt tai bus šansas pasirodyti? Ar kaip tik labai baisu, geriau jau minus 20 ir net nevažiuojam, nežaidžiam? Ne, aišku, visą laiką norisi bent tą minutę išbėgti aikštelę, parodyti, kad tu gali žaisti, kad tu gali su tais pačiais geriausio lygio krepšininkais kovoti kaip lygų su lygų vis tiek. Ir tos patirties, aišku, gaunama yra, su kiekviena minute, aišku, yra gaunama labai daug. Penktadienį pamatysim aikštelį, alkūnėlis? Alkūnėlis. O treneris? Treneris irgi tikės. Gerai, tai sėkmės, ačiū. Dėkui labai. Su Lokomotyvo komanda žaidžiame penktadienį. Tadien stebėkite kitą Žalgiris TV transliacijas internetu. Jos vyks iš Žalgirio arenoje įsikūrusios Žalgirio ambasados, kurioje yra laukiami visi Žalgirio aistruoliai. Tiesa, priminsiu, kad Žalgirio ambasadas galite rasti ir kituose miestuose, o jų buveinių adresų sužinosite apsilankę žalgiris.lt. tinklapyje. Tame pačiame tinklapyje rasite ir Žalgiris TV transliacijų laikus. Iki.